savaitės BetSafe LKL rungtynės, kurias jums pristato Circle K. Panevėžio Lietkabelis prieš Vilniaus Lietuvos rytą. Turnyriniai lenteliai šitą dvikovą vargu, ar turi kokios nors įtakos. Niekas neturėtų pasikeisti bet kokio rezultato atveju. Bet pasižiūrėti šitų komandų dvikovą iš tikrųjų yra visada įdomu. Tie broliai žais vidurio polėjo Darjušas, Aukštikalnis ir Žygimantas Kučas. Pataiko Lukas Aukštikalnis, 3 taškai. Jis aštriai polime, vėlgi Ehodas Lavrinovičius, labai įdomi mikrodvikova. Lukas Lukauskis. Su nedaug po 6,5 minutės po 2 ir 80 taško. O, kaip čia Žanis Peineris velna kamuolį iš viršaus. Išauga Aukštikalnis priverstinai. Kaip laiku, atiduoda kamuolį. Kamuolį praranda aikštės šeimininkai. O, čia įspūdinga Lietuvos ryto komandos ataka. Lorenzo Williamsas pasirinko kitą brolį. Rokas Giedraitis. Tai buvo neteisingas sprendimas, Rokas Giedraitis. Čia geras stepautas, o čia gera Giedraičio pagalba. Brolis turėjo laužti vienas prieš vieną, nors buvo su aukštikalniu, buvo ir tik krepšio ir laiko, nebuvo daug. Oi, saldainis. Aikštės šeimininkai. Petersonas prieš Velišką. Tikrai turėjo iš karto išnaudoti savo pranašumą. 45-36 ir tai reiškia, jog labai didelė intriga šios rungtynėse po dviejų kėlinių. Taip šiandien nėra jokio abejonių, kas yra pagrindinis. Kontrataka gali bėgti dabar svečiai, Kreimeris su vaganiniu greičiu. Nepabūgęs Darjušo iš viršaus Martynas Ehodas ir jau tik plius 2. Ką, Robertai, ir sakei, tas užsikūrė dabar, ar ne? Ir jau Ramūno Butautą minutės per traukėlę. Simai dabar gerbėjo Lietkabelį ir Darjušas prieš tai sumetė ir Simas dabar. Mindaugas Girdžiūnas, taiklus metimas. Sam, kad ten neturėtų vilniečiai kiekybinės persvaros. Rokas Giedraitis. Iki galo Girdžiūnas dar ir pataiko. Ketvirto kelinio pabaigos. Kšištofas Lavrinovičius, Veličkos metimas iš toli. Sirvidžiai. Vieninteliam, kuris dar nepelnė taškų šiame mače, iš šeimininkų krepšį. Brolis buvo pasodintas ant atsarginių žaidėjų suolą. Žygimantas Kučas taip pat, ko gero sužaistas paskutinės 4 minutės. Atsiprašau, Sirvidis. Giedraitis laukia perdavimo kairėje, bet Deividas renkasi Beną Medžianą. 102. 11 Žygimantas Kučas taškų. Lietkabelis turi 5 žmonės sugrįžę. Ir gražiai. Šiandieną pergalę rezultatų 104 švenčia Vilniaus Lietuvos rytas. Lietkabelis priverstas pripažinti varžovo pranašumą.